Na, sveikinamės iš spaudos konferencijos sveikatos apsaugos ministerijoje, kurios metu bus pristatyta naujausia informacija susijusi su koronaviruso situacijos valdymu šalyje. Ir situaciją apžvelgs operacijų vadovas sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga ir mūsų kolegė Rolanda Lingienė, nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus padalinio vadovė. Tai pradėsime nuo ministro ir iš karto atkreipiu dėmesį, kad ministras turės 15 valandą jau išeiti, tai prašysime ministro trumpai pasisakyti ir po to pirmiau ministrui klausimus užduoti. Tai prašom, ministrė. Tai ačiū, Lina, labą dieną visiems. Pasistengsiu trumpai, tai keletas naujienų, kas yra susijęs su COVID-19 valdymu. Tai šiandien vyko ir COVID-19 valdymo komitetas ir valstybės ekstremalių situacijų komisija buvo susirinkusi. Tai tiek komitete, tiek komisijoje yra nuspręsta teikti siūlymą vyriausybei dėl to, kad šią savaitę vyriausybė galėtų apsispręsti dėl karantino atšaukimo nuo birželio 17 dienos. Kokios sąlygos liktų ir kas būtų nustatyta valstybės lygio ekstremalioj situacijoje, kas dar būtų reguliuojama, bus ir apsispręsta trečiadienį, bet tokie siūlymai vyriausybei, kaip ir minėjau, bus teikiami. Dar viena naujiena yra susijusi su besiplečiančių vadinamų Baltijos šalių kelionių burbulo arba judėjimo apribojimų panaikinimu. Tai prie šių šalių, kaip jau buvo minėta ir anksčiau, yra nuspręsta, jog prisijungia Lenkija. Premjerai kalbėdamiesi praeitą savaitę tokį sutarimą pasiekė ir šiandien kaip tik kalbėjome su kolega Lenkijos sveikatos apsaugos ministru. Ir sutarėm, kad dabar jau epidemiologai ir infektologai, tai yra specialistai, suderins galutinės sąlygas, kaip būtų galima atnaujinti pilnai judėjimą tarp Lietuvos ir Lenkijos. Taip pat tradiciškai jau pirmadienį yra, na, įsigalioja tiesiog šalių sąrašas, iš kurių galima atvykti arba iš kurių atvykus nebereikia izoliuotis. Tai norėčiau tiesiog priminti, kad iš šalių, kurių rodiklis ligos suminis 14 dienų sergamumo rodiklis 100 tūkstančių gyventojų neviršyje 25 atvejų, yra leidžiama atvykti. Bet atvykus reikia izoliuotis, tai yra, jeigu rodiklis yra nuo 25 iki 15, galima atvykti, bet reikia izoliuotis 14 dienų, tai tokios šalys yra dvi, tai yra Belgijos karalystė ir Airija. Jeigu šis rodiklis viršė 25 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, iš tokių šalių atvykti yra draudžiama. Tai tokios šalys išlieka trys, jeigu kalbam apie Šengeno erdvės šalis, tai yra Švedijos karalystė, Jungtinė Didžiosios Britanijos ir Šiaurės Airijos karalystė, taip pat Portugalijos Respublika. Iš šių šalių Lietuvos piliečiam galima parvykti, tačiau, kaip ir minėjau, privaloma būtų 14 dienų izoliacija. Iš kitų Šengeno erdvės šalių leidžiama atvykti ir 14 dienų izoliacija tokiu atveju jau nebūtų taikoma. Taip pat dar viena aktualija, apie kurią pastarosiomis dienomis kalbame labai daug, tai sekmadienio duomenimis turim informaciją, jog iš visų Lietuvoje veikiančių gydymo įstaigų apie 70% poliklinikų, apie 80% ligoninių ir kiek daugiau nei 80% odontologijos kabinetų jau atvėrė ar ketvina atverti duris pacientam, tai yra grįžta prie planinių paslaugų teikimo. Ir ne, iš tiesų noriu dar kartą paraginti įstaigas ir ypatingai jų vadovus ir steigėjus
tikrai labai atsakingai vertinti šią situaciją ir nedelsti, nes, kaip jau buvo ir minėta, jeigu įstaigos šių paslaugų neatnaujins, tai jos turėjo tą padaryti iki šiandienos, tai tikimės, kad šiandien turėtų būti pateikti jau paskutiniai duomenys, kaip sekėsi tą padaryti, tačiau savaitgalio duomenimis didžioji dalis jau pasirengia planus ir veiklas atnaujina, tačiau dar yra likę tokių įstaigų, kurios nepasirengia ir arba nepateikia planų ir tikrai raginčiau, kaip galima greičiau tą padaryti. Taip pat esam minėję, kad pirmadienį bus tvirtinamas ir savivaldybių sąrašas, kuriuose dėl koronaviruso bus testuojama intensyviau. Tai yra tos savivaldybės, kuriuose sergamumo rodiklis viršis Lietuvos sergamumo rodiklį, kuris šiuo metu yra 3,4 atvejai 100 tūkstančių gyventojų. Ir savivaldybės, kuriuose rodiklis viršė šį kriterijų, tai buvo Vilniaus rajono, Lazdijų, Ignalinos, Šalčininkų, Skuodo, Elektrėnų ir Šakių savivaldybės. Tai juose testavimas turėtų būti vykdomas intensyviau. Na ir dar keletas tokių techninių vėlgi pastebėjimų, apie kuriuos galbūt esam užsiminę ir anksčiau, tačiau norėčiau tiesiog priminti, kad siekiant vėlgi tinkamai valdyti koronaviruso infekcijos plitimą ir maksimaliai saugotis nuo šio užkrato plitimo gydymo įstaigose, tikslingai dėl šios infekcijos bus tiriami ne tik į ligoninę planinę tvarką guldomi pacientai, bet ir tie, kuriem poliklinikose bus atliekamas stemplės, skrandžio ir 12-pirštės žarnos endoskopinis tyrimas, taip pat bronchoskopija, tai yra trachėjos ir bronchų vidaus apžiūra bronchoskopu. Ir tai reiškia, kad tie pacientai, kurie planinė tvarka norės tokius tyrimus atlikti, turės ne vėliau kaip per 48 valandas iki tyrimo, iki paminėtų tyrimo endoskopinių būtų atlikę koronaviruso ištyrimą, tai yra turėti atliktą testą. Taip pat dar vienas pastebėjimas yra susijęs su kaukių dėvėjimu. Tai noriu tiesiog priminti, kad vis tik tai tam tikra viruso plitimo tikimybė ir galimybė išlieka. Ir įstaigose, organizacijose ir įmonėse, kuriuose vyksta susirinkimai, ir toliau yra rekomenduojama dėvėti nosį ir burną dengiančias apsaugos priemonės, tai yra ypatingai aktualu asmenim, kurie nuolat nebendrauja, nesusitinka kiekvieną dieną. Ir jeigu grįžtam vis tik tai prie gyvų susirinkimų, į kuriuos yra kviečiamasi daugiau asmenų, yra rekomenduojama, tai nėra prievolė, bet rekomenduojama tokias priemonės naudoti. Na ir dar viena trumpa informacija yra susijusi su tolimesnių asmens apsaugos priemonių gabenimu į Lietuvą. Tai kaip jau ir buvo minėta, Lietuva atsakingai ruošiasi galimiem ateities koronaviruso infekcijos plitimam arba tiesiog didesnioms užkrato bangoms ar bangai. Ir ekstremalių sveikatai situacijų centro medicinos atsargų rezervas bus papildytas dar 40 tūkstančių apsauginių chalatų, nes dar du konteineriai apsauginių chalatų Lietuvą pasiekia traukiniu. Tai šios priemonės yra dalis tų didelių užsakymų, kurie ir anksčiau keliavo į Lietuvą. Tai tiek būtų trumpai iš manęs. Ačiū ministrui, dabar kviesiu pasisakyti Rolandą Lingienę, tik irgi paprašysiu trumpai glaustai, nes kaip minėjau, ministras turi anksčiau iškeliauti. Labadiena, tai aš labai trumpai pristatysiu bendrą statistiką
šiai dienai ir trumpai apžvelgsiu atvejus, kurie buvo užregistruoti per vakar dieną. Taigi, iki šiandien Lietuvoje yra patvirtinti 1720 COVID-19 ligos atvejų, iš jų 349 sveikatos priežiūros specialistams. Šiuo metu serga 309 asmenys. Per vakar dieną buvo patvirtinti 6 nauji COVID-19 infekcijos atvejai. Nuo šios ligos mirė 71 asmuo, dėl kitų priežasčių 9. Iki šios dienos yra pasveikę 1331 asmuo, iš jų 277 sveikatos priežiūros specialistai. Šiuo metu izoliacijoje yra 225 asmenys. Šiuo metu hospitalizuoti yra 40 pacientų, iš jų reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose 3. Dirbtinė plaučių ventiliacija taikoma vienam asmeniui, su deguonies kaukėmis gydomi 11 pacientų. Izoliacijos šiuo metu yra 225 asmenys ir per šį mėnesį įvežtinių atvejų registruota nuo birželio 1-os 9. Jie atvykė iš Švedijos, Nigerijos, Lenkijos, Vokietijos, Jungtinės karalystės. Kalbant apie vakar dieną, tai, kaip minėjau, buvo patvirtinti 6 koronaviruso infekcijos atvejai. Visi atvejai registruoti Vilniaus apskrityje ir visi jie yra susiję su jau žinomais židiniais. Tai yra pirmasis atvejis yra įvežtinis iš Jungtinės karalystės. Asmenys kartu, keliavę kartu, iš Jungtinės karalystės atvyko 6 asmenys. Ir iš tų kartu keliavusių 2 susirgo, taip pat registruotas dar vienas su tuo susijęs atvejis šeimoje. Taigi apie 2 pranešta anksčiau buvo ir apie paskutinį keliavusį iš Jungtinės karalystės pranešu šiandien, jis registruotas vakar. Bendras sąlytį turėjusių asmenų skaičius yra 7, jie yra visi izoliuoti. Taip pat 5 atvejai yra susiję su šiomis dienomis vis registruojamais susirgimais po asmeninių švenčių vykusių Vilniaus ir Širvintų rajonuose. Na taip, tai paskutinių dienų epidemiologų achilo kulnas, tai kiekvieną dieną šie atvejai nestoja būti registruojami, visą laiką atsiranda nauji. Taigi, 4 atvejai registruoti susiję su švente, asmeninė švente Kernavėje, 2 šventės dalyviai ir 2 jau antriniai atvejai registruoti, tai yra tų asmenų, kurie turėjo sąlytį su šventės dalyviais. Ir taip pat registruotas dar vienas atvejis, tai yra šventės Vilniaus rajone Kalvelių kaime dalyvis. Trumpai apie šiuos atvejus, tai trumpai apie situaciją Kalvelių kaime. Taigi šventė vyko gegužės 24 dieną privačiame name, tą informaciją jau žinote, šventėje dalyvavo 15 asmenų ir iš jų 7 patvirtinta COVID-19 liga. Ir taip pat ši liga patvirtinta dar 8 asmenims, kurie gimtadienyje nedalyvavo, jie tiesiog turėjo sąlytį su šventės dalyviais. Taigi iš viso serga 15 asmenų, kurie arba dalyvavo, arba yra susiję su dalyviais šios asmeninės šventės. Taip pat, kaip aš jau irgi kažkur minėjau, šis tyrimas reikalauja ypatingai didelių epidemiologų pastangų, labai yra platus, identifikuota yra daugiau nei 150 sąlytį turėjusių asmenų, iš jų izoliuota yra apie 80, bet tai, žinoma, nėra pabaiga, nes, kaip matote, atvejai dar registruojami. Ir nustatyta, kad šio šventės dalyviai iš tikrųjų buvo labai aktyvus, turėjo daug kontaktų darbovietėse, socialinėje erdvėje. Darbovietės, nustatyta, kad jie dirbo uždarosiose akcinėse bendrovėse Vilniaus pakuotė, Magneta Logistics, Vilniaus Mykolo Marcinkevičiaus ligoninė, VIP spauda ir kitose. Tai yra tikrai didelės įmonės, kuriuose yra daug darbuotojų. Taip pat norėčiau pastebėti tai, kad vienas asmuo, kuriam buvo nustatyta COVID-19
19 infekcija, dalyvavo vestuvių šventėje po gimtadienio šventės. Šioje šventėje beje buvo 46 asmenys, jie taip pat yra visi izoliuoti. Taip pat aptiktos mažos rizikos sąsajos su Pergalės gatve, daug šventės dalyvių lankėsi įvairiose įstaigose šioje gatvėje ir taip pat sąsaja su Kernavėje esančia švente, nes abiejose šventėse dalyvavo skirtingi Nacionalinio vėžio instituto darbuotojai. Ir labai trumpai apie Kernavę, taigi Kernavėje gegužės 30 dieną vyko šventė. Joje dalyvavo 8 asmenys, iš jų 6 jau patvirtinta COVID-19 liga, taip pat registruoti 2 su švente susijusių asmenų COVID-19 infekcija. Taigi šiuo metu iš viso serga 8 asmenys. Nustatyti sąlytį turėjo asmenys pirminiais duomenimis 36, tai ir šeimos nariai, ir draugai, ir įvairių Ukmergės bei Širvintų rajono įstaigų darbuotojai. Taigi, pačio pabaigai rekomendacijos, kągi vis tik reikėtų daryti, kaip elgtis, jeigu artėja kažkokia sukaktis, kažkokia šventė. Tai vis tik tai labai siūlau vadovauti Sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijomis ir nukelti šias šventės, jeigu tai įmanoma, vėlesniam laikui. Jeigu tai neįmanoma, tai žinoma laikytis bendrų rekomendacijų, kad riboti asmenų skaičių, tik tai, kad dalyvautų tie, kurie, be kurių šventė negali įvykti, taip pat, kad joje įvertinti riziką dėl dalyvavimo lėtinėmis ligomis sergantiems asmenims ir be abejo vyresniems asmenims ir kad nedalyvautų toje šventėje tikrai asmenys, kurie turi būti izoliuoti arba turi viršutinių kvepavimo takų infekcijos požymių. Ir taip pat labai svarbi šiuo atveju būtų higiena, rankų plovimas, rankų dezinfekcija ir panašios priemonės. Taigi, ačiū už dėmesį. Ačiū Rolandai, dabar kviečiu grįžti ministrą prie tribūnos ir jungiamės prie redakcijų, kurios gyvai nori užduoti klausimus, taip pat turime ir 8 atsiųstų klausimų. Tai matau, Delfi Žiedūnė Juškytė nori paklausti, tai prašom Žiedūnė ir bandom po vieną klausimą ministrui, nes kaip minėjau, jūsų daug yra, o ministro laikas ribotas šiandien. Gerai, labą dieną. Labą dieną. Ministrė, sakėte, kad dar tariamasi, kokie ribojimai liks po karantiną. Gal galite bent trumpai pristatyti, kokios priemonės tikrai liks ir dėl kurių dar svarstoma? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tikrai negalėčiau labai išsiplėsti. Aš esu jau minėjęs ir anksčiau, kad tam tikras ribojimas judėjimo, tai yra sienų kontrolė, ypatingai kai kalbam apie trečiąsias šalis ir apie šalis, kuriuose rodiklis sergamumo viršyje 25 atvejus 100 tūkstančių gyventojų turėtų išlikti. Taip pat turėtų išlikti apribojimai susiję su masiniais renginiais, kurių kalendorius jau yra, tas tam tikras skaičiaus didinimas jau yra anksčiau svarstytas, pristatytas. Aišku, gali būti diskusijos dėl jo pasikeitimų į vieną ar į kitą pusę, tikėtina labiau didėjimo kryptim. Vėlgi rekomendacijos dėl planinių paslaugų, dėl gydymo įstaigų veikimo, tai yra tam tikros rekomendacijos, ką reikėtų daryti, tai šitie dalykai turėtų išlikti. Tai iš esmės yra pagrindiniai tokie reikalavimai, visa kita. Rekomendacijos, kaip reikėtų elgtis viešo maitinimo įstaigose, jos ir toliau bus nustatomos operacijų vadovo sprendimu, tik tai vėlgi kuo toliau, tuo daugiau bus rekomendacijų, o ne imperatyvių nuostatų. Taip, iš raštu atsiųstų klausimų Gabrielius Grubinskas LRT. LRT radio duomenimis iš Vilniaus greitosios medicinos pagalbos stoties duomenų bazės dingo pacientų duomenys. Medikai nuogastauja, kad tai labai jautrus asmenų duomenys, kurie galėjo būti pavogti. Sostinės savivaldybė sako nieko apie tai nežinanti. Kaip vertinate tokią situaciją ir kaip ji turėtų būti sprendžiama? Jeigu iš tikrųjų taip yra, tai yra skandalingas dalykas ir aš norėčiau tik tai priminti, kad įstaigos, kurios yra duomenų valdytojai, sužinoja arba įtarė apie galimą tokį įvykį, netgi apie galimą, kuomet kyla klausimų, ar buvo tokie duomenys pasisavinti, kaip čia klausime sakoma, pavogti, tiksliau, ar prie jų kažkas tai jungiasi, ar juos žiūrėjo tas, kas neturi teisės to daryti, apie tai turi būti nedelsiant
informuojamos institucijos, kurios turėtų atlikti tyrimus ir duomenų apsaugos inspekcija, o jeigu yra įtarimas apie duomenų pasisavinimą, tai ir prokuratūra turėtų būti informuota. Tai na, mes užklausim šiandien pat greitosios medicinos pagalbos stoties, ar iš tikrųjų taip galėjo būti, ar duomenys tikrai galėjo būti pasisavinti, ar įstaiga kreipėsi į atsakingas institucijas ir jeigu nesikreipė, tai kodėl to nepadarė, jeigu nesikreipė, na, kodėl neinformavo savo steigėją. Ir jeigu tai yra dar nepadaryta, tai ministerija pati kreipsis į atsakingas institucijas, jeigu yra bent menkiausia rizika, kad tokie duomenys galėjo būti pasisavinti. Verslo žinios, Stasys Gudavičius. Labą dieną, Stasy. Stasy, girdite mus? Taip, atjunginėkite, manęs prašau. Labą dieną. Aš turiu du konkrečius, net ne klausimus, o tiesiog momentus iš karantininio vadinamojo, reiškia, nutarimo. Ar jie pereis į ekstremaliausius situacijos nutarimą ar ne? Tai yra dėl skrydžių leidimo tik tai su vyriausybės leidimu ir dėl kavinių darbo iki 23 valandos. Kitaip tariant, ar po birželio 16 dienos skrydžiai į Lietuvą galės būti jau vykdomi be vyriausybės leidimo ir ar kavinės galės dirbti po 23 valandos? Ačiū. Ačiū už klausimą. Na, aš jau paminėjau, kad judėjimo ribojimai jie išliks ir bent jau pradinėme siūlyme, kuris šiandien buvo aptarinėjamas, tas 25 atvejų skaičių 100 tūkstančių gyventojų, jisai yra siūlomas, na, kad liktų ir tai reiškia, kad iš dalies šalių nebūtų leidžiama atvykti. Vėlgi yra prisirišama prie, kaip ir sakiau, prie tam tikro konkretaus užkrato plitimo rodiklio. Tai reiškia, kad kiekvieną pirmadienį tas šalių sąrašas būtų tiesiog peržiūrimas, o dėl viešo maitinimo įstaigų darbo laiko, kol kas, kol nėra bendro sutarimo, aš plačiau pakomentuoti tikrai negalėčiau. LNK žinios, Eglė Šantaraitė, jei karantinas nebus pratestas, vadinasi, ši savaitė bus paskutinė, kai gyvename juo. Tad kokie svarbiausi pokyčiai lauktų kitą savaitę, kokie reikalavimai išliktų, apie tai jau kalbėjote, bet gal trumpai glaustai. Na, tai aš jau paminėjau, pristatydamas klausimus, kad toks siūlymas yra pateiktas ir anksčiau esu minėjęs, kad iš karantino lieka ir šiaip labai nedaug priemonių, tai dalis jų persikels į ekstremalią situaciją, į kitą vyriausybės nutarimą, tai esminiai ribojimai, kurie turėtų išlikti, tai yra judėjimo apribojimai, vėlgi tam tikri reikalavimai susiję su gydymo įstaigų paslaugų organizavimu, su rekomendacijomis susijusiamis su tam tikrų higienos reikalavimų laikymusi. Tai ne kartą esu tą minėjęs, kad prie tam tikrų aplinkybių turėsim priprasti ir šiek tiek ilgiau su jomis susitaikyti, bet pats karantinas kaip teisinis režimas tikėtina, kad trečiadienį bus apsispręsta jo atsisakyti. Augustas iš BNS. Sveiki, Augustai. Labadiena, kad mane jau iš tų gyvųjų palikot paskutinį klausimą, ministrė, nesupykit, bet du labai svarbus klausimus turiu. Vienas yra dėl Lenkijos ir dėl jūsų metodologijos, kurią atvirtinat penktadienį. Tai jinai patvirtinta penktadienį susitarus su visom Baltijos šalimis, bet Lenkija savaitgalį užfiksavo rekordinį naujų užsikrėtimų skaičių. Per dvi dienas patvirtinta daugiau kaip 1000 naujų atvejų. Tai ar kelia nerimą Lietuvos vyriausybei dėl būtent tų leidimų nuo šiandien atvykti iš Lenkijos? Ir ar gali koreguoti tos sprendimus, kuriuos pristatė premjeras ir kuriuos jūs šiandien pats pristatėt? O antrasis klausimas dėl konkurencijos tarybos, dėl kompensuojimų vaistų. Ar mažinant vaistų kainas nebus neigiamų pasekmių, prašo įvertinti konkurencijos tarybą. Tai kokia ministerijos būtų pozicija dėl šito? Tai ačiū labai. Tai pirmiausia dėl Lenkijos, kiek man teko šiandien bendraujant su Lenkijos sveikatos apsaugos ministru kalbėtis, tai daugiau yra kalbama apie vieną regioną labai konkretų, kur ligos plitimas yra
užfiksuotas, tai Lietuvoje mes taip pat turim tokių židinių, kur matom intensyvesnį plitimą, bet tai nerodo bendro šalies, sakykim, vaizdo. Ir bent jau iš tų duomenų, kuriuos turim šiandien, tai nėra pretekstas koreguoti susitarimus su Lenkija, bet kaip ir minėjau, šiandien jau šitas bendravimas ir detalesnis derinimas turėjo pereiti į ekspertų specialistų lygį, ir jeigu kils tam tikrų neaiškumų, tada vėl bus grįžtama prie ministrų pokalbė, jeigu vis tik tai kažkur nuomonės dėl saugumo išsiskirs, bet šiandien, kaip ir sakiau, mes kažkokių didesnių rizikų dėl to nematom, o dėl konkurencijos tarybos pastebėjimo, kaip jūs minėjote, įvertinti vaistų kainų reguliavimą, tai mes nuolat stebim, kas vyksta vaistų rinkoje ir koks yra vaistų prieinamumas ir tikrai nuolat į tai reaguojam. Aš manau, kad anksčiau ta situacija, kuri buvo susidariusi, tai tiek su to, kad pacientai turėdavo labai daug primokėti už vaistus, tiek iš tų pačių pacientų sumokėtų privalomo sveikatos draudimo fondo įmokų būdavo permokama už vaistus, tikrai buvo netoleruotina situacija ir jinai keletą metų iš eilės jau yra gerėjanti. Tai tikrai vertinam vaistų prieinamumą ir kol kas Lietuvoje tikrai vaistų prieinamumo problemų nėra fiksuojama, net ir karantino metu ir esant COVID plitimui tokio trūkumo nebuvo užfiksuota, tai tikrai mažai tikėtina, kad vaistų tiekimas galėtų trikti jau tai situacijai iš esmės keičiantis į gerąją pusę, kalbu apie karantiną ir COVID viruso plitimą. Ir dabar paprašysiu labai trumpai atsakyti, nes dar turite kelis klausimus ir jau laiką viršijam. Tai Monika Kasnikovskytė, TV3 LT portalas. Sam dar balandžio mėnesį užsiminė apie galimybę atlikti populiacijos tyrimą dėl koronaviruso. Ar masiniai tyrimai organizuoti gegužės pradžioje jau buvo populiacijos tyrimui, ar tyrimui dar tik ruošiamasi? Ne, tai nebuvo populiacijos tyrimai. Populiacijos tyrimą vykdės, kaip ir minėjo, mokslininkai ir šiandien dar pasitikslinom, gavom informaciją iš jų, kad jie planuoja šį tyrimą pradėti Liepos mėnesį. Taip, klausė Jeva Popeikytė didžiulė TV3 žinių redakcija. Kai kurios gydymo įstaigos poliklinikos tikina, kad dar yra nepasiruošusios atnaujinti planinių paslaugų dėl to, kad šalyje vis dar yra įvestas karantinas ir kad reikia daugiau laiko pasiruošti. Galbūt bus pratestas terminas gydymo įstaigoms dėl planinių paslaugų atnaujinimo ir ar iškart gydymo įstaigoms gresia netekti finansavimo ir panašus klausimas iš Laurinos Vireliūnaitės 15 minučių. Gal turite duomenis, kiek gydymo įstaigų šiam momentui atnaujino planinės paslaugas, jie yra netnaujinusių, gal galite paminėti didžiausias gydymo įstaigas? Na, konkrečių įstaigų tikrai nepaminėsiu, mes informaciją, kurią turim, kas domėjosi, esam perdavę. Šiandien dar paminėjau bendrus procentus, kiek įstaigų yra atnaujinę planinę veiklą ir tas skaičius yra nuolat augantis. Tikrai nesutikčiau, kad įstaigos veiklos negali atnaujinti dėl karantino, jos tam turėjo tikrai pakankamai daug laiko, jo labiau, kad norėčiau tikrai priminti ir akcentuoti, mes nereikalaujam, kad jos 100% per visą tą laiką ir būtų grįžusios prie pilnos apimties planinių paslaugų. Prašymas ir reikalavimas buvo iš viso pateikti planą ir pradėti planines stacionarinės ypatingai paslaugas teikti, tai dalis įstaigų nesugebėjo net ir to padaryti. Tai tikrai pasiteisinimas ir pasiaiškinimas karantinu yra nepriimtinas, todėl kad jeigu tai būtų neįgyvendinamos sąlygos, to būtų neįvykdžiusi ne viena įstaiga. Tik tai dar norėčiau kolegom žurnalistam pasakyti, kad spaudos tarnyba artimiausiu metu išplatins, o gal jau ir išplatino lentelę su procentais, kiek kuriame regione atnaujinta gydymo paslaugų. Ir paskutinis iš raštų atsiųstų klausimų tai yra Agnės Černiauskaitės, LRytas LT. Vienas iš keturių kriterijų, kuriais remiantis būtų atšaukiamas karantinas, nurodo, kad per savaitę šalyje turi būti nedaugiau nei 5 vežtiniai viruso atvejai.
Praėjusią savaitę sekmadienį jau buvo 9 vežtiniai koronaviruso atvejai. Ar ne per anksti atvėrėme sienas ir sušvelninome saviizoliacijos apribojimus atvykstantiems? Na, sudėtinga vertinti, ar per anksti, ar ne per anksti. Tai, kad mes turim dabar daugiau vežtinių atvejų, yra, matyt, logiška tiesiog pasiekmė to, kad sienos atsidarė, daugiau žmonių gali judėti ir to buvo galima tikėtis ir tai galima buvo numatyti. Ir matyt, kad visiškai neribotai laikyti sienas uždarytas tikrai neturim galimybės, negali Lietuva likti na, viena tokia užsidariusi šalis, kur neįmanoma nei atvykti, nei išvykti. Tai bet kokiu atveju būtumėm turėję tokius sprendimus priimti. Dabar tik tai, ką planuojam, tai šiek tiek pasikoreguoti vėlgi testavimo strategiją, kad atvykstantiems asmenims sudaryti, na, kadangi nėra tokios prievolės visus ištirti, bet sudaryti paprastesnės sąlygas galbūt išsitirti patiems. Tai tokius pakeitimus tikrai numatom ir galvosim, kaip paprasčiau tą būtų padaryti. O ar situacija... Na, neblogės, matysim, tiesiog laikas parodys, kadangi beveik visos šalis atsiverinėja, ta rizika natūralu, kad šiek tiek išauga, bet kol kas jinai yra valdoma. Ir prieš išeinant dar prašo kolegos žurnalistai patikslinti, kada nutrūks finansavimas gydymo įstaigoms, ar kai jos nepateiks atnaujinto plano NVSC, ar kai realiai neatnaujins paslaugų. Ne, jos turi realiai atnaujinti paslaugas, jas pradėti teikti. Tai ligonių kasos stebi, nes tikrai jos turi ir gauna tokią informaciją, ar yra ar nėra pradėtos paslaugos. Tai planas yra ženklas, pagal kurį mes matom, ar įstaigos pasirengė, ar yra pasiruošusios tas veiklas atlikti, nes turbūt, kad na, puikiai suprantam, kad jeigu įstaiga netgi plano nepasiruošė ir nesugebėjo pateikti, kokiu būdu jinai tas paslaugas gali atnaujinti. Tai esmė yra pačių paslaugų atnaujinimas ir teikimas, ką stebi valstybinė ir teritorinės ligonių kasos. Ačiū ministrui. Dabar kviečiu prie tribūnos Rolandą Lingienę grįžti ir aš taip pat atsisveikinu mano kolegė Kamilė Katkutė pratęs moderavimą. Sveiki visi. Pradėsiu nuo raštų užduotų klausimų. Tai Monika Kasnikovskytė iš tv3.lt klausė. Per praėjusią parą ištyrus 2000 mėginių fiksuoti 6 nauji koronaviruso atvejai. Per savaitgalį dar 20 naujų atvejų. Ar augantį užsikrėtimų skaičių siejate su švelnėjančiu karantinu? Na, ko gero, logiška būtų sieti su įvairiomis veiklomis atlaisvėjusiomis, taip pat su skrydžiais iš kitų šalių, nes atvyksta vis tiek nemažai, po keli šimtų žmonių kiekvieną dieną. Taigi, taip galima sakyti, tą tikrai siejame, nes iki to nebuvo jokių švenčių organizuojama, bet visiškai nenustebino ir tikėjomės, kad atvėrus sienas, na, įvežtinių atvejų gali padaugėti, bet kas mus nustebino, tai iš tikrųjų, na, susirgimai švenčių dalyvių tarpe ir susijusių asmenų, tai na, šitoje vietoje iš tikrųjų na, tikrai negalvojame, kad iš karto taip atsipalaiduosime ir organizuosime renginius, esant na, pakankamai rizikai dar. Augustai, matau, turite klausimą. Sveiki, ponia Lingienė, galbūt galėtumėt pasakyti dėl Kalvelių ir Kernavės tų atvejų, ar yra nustatyta, kas buvo na, tas, kaip sakoma, nulinis pacientas, pirmasis žmogus, kuris užsikrėtė koronavirusu. Ir na, ar pavyko atsekti tą pirmąjį asmenį, nuo kurio palengvėtų jums epidemiologinis vertinimas? Deja, nepavyko. Epidemiologinis tyrimas tęsiamas, ieškoma sąsajų. Kaip minėjau, yra hipotezė, kad buvo galima užsikrėsti Naujojoje Vilnioje, Pergalės gatvėje. Taip pat kita hipotezė, kad galėtų tai būti susiję bent jau vienos šventės, na, sakykime, išplitimas infekcijos susijęs su patvirtintu atveju nacionalinėme vėžio
institute, bet tai yra tik hipotezės, tyrimas tęsiamas, atveju, kaip mato, dar atsiranda, na, nėra paprasta. Tai ačiū Augustui, į tą patį klausimą tik panašiai dar nori atsakymą ir Eglė Šantaraitė iš LNK. 5-6 naujų koronaviruso atvejų yra susijęs su židiniais Kernavėje ir Kalveliuose, vykusiuose asmeninėse šventėse. Galbūt bus imtasi griežtesnių reikalavimų šventėms renginiams organizuoti. Ir taip pat, kokie reikalavimai šiuo metu taikomi organizuojant asmeninės šventės ir kaip jie keisis nuo birželio 17 dienos, jei nebus tęsiamas karantinas? Na, iš tiesų, ar bus griežtinami reikalavimai, tai visiškai logiška, kad tai priklausys nuo epidemiologinės situacijos, ar tai pasibaigs, na, šį atvejį pasibaigs dviem asmeniniam šventėm įvykusiam, ar plis ir toliau. Tai taip galėčiau atsakyti į šią klausimo dalį. Priminkit antrą dalį. Prisiminiau rekomendacijos. Taip, tai reikalavimų šiuo metu šventėm nėra. Šiuo metu Sveikatos apsaugos ministerija pateikus yra rekomendacijas, kaipgi organizuoti šventes. Tai, kaip minėjai, aš jau apie tai kalbėjau iš tiesų, tai rekomenduojama atsisakyti švenčių, jeigu jų įmanoma atsisakyti, įsivertinti riziką, kas toje šventėje dalyvaus, kaip jinai bus organizuojama. Na, ir na, jeigu to šventės neįmanoma atsisakyti, tai ją organizuoti su mažu dalyvių skaičiumi, su išlaikant atitinkamą atstumą, laikantis rankų higienos, kosulio, čiaudulio etiketo, kad toje šventėje nedalyvautų asmenys sergantis lėtinėmis infekcinėmis ligomis, taip pat na, turintis patenkantis į rizikos grupę. Na, tokie, taip pat tie asmenys, kurie turi būti izoliacijoj, bet, kaip minėjau, atrodo tai tik rekomendacijos, bet, na, visi suprantam, kad švenčių metu tokių net ir tokių rekomendacijų laikytis iš tikrųjų nėra lengva. Laikytis atstumą, na, kaip tik žmonės susitikę atsipalaiduoja, to šventės trunka pakankamai ilgai, atstumą laikytis nelabai įmanoma, tai dar kartelį grįžtų prie to, kad kad visi mes įsivertintume galima rizika ir, na, tiesiog, jeigu jinai primtina, organizuotume, jeigu ne ir galime atidėti šventę, tai labai rekomenduojame jas atidėti, nes, matote, dvi šventės ir kokios pasekmės ir iš tikrųjų plinta, na, tikrai kaip plinta į visas šalis šie atvejai ir vien Kalvelių kaime po ištyrus na, šį žydinį iki šiol paaiškėjo virš 150 sąlytį turėjusių asmenų. Virš 40, apie 50 yra izoliuoti. Tai na, sutrinka ir tų žmonių darbas ir planai ir na, tiesiog visiškai netikėtai jie niekur nedalyvavo, bet tiesiog turėjo sąlytį ir na, iš tikrųjų tai yra tikrai paveikia jų gyvenimus. Tai labai prašyčiau atsižvelgti tai. Tai turime Žiedūnės klausimą. Taip, laba diena. Kai kurios šalės sudarsios palankės sąlygas keliauti, tautiečiai tą ir planuoja daryti. Ar galėtumėte patarti, ką reikėtų žinoti keliaujant, na, par to, ką jau, na, rekomendacijos esat pateikę, na, turėčiau menyje tai, kad, pavyzdžiui, ar geriau užsienyje pasilikti ne ilgiau kaip savaitę, nes po savaitės gali būti pasikeitusi situacija. Ar vis dar yra šansų, kad nuvykus į kitą šalį žmonės ten gali įstrikti dėl staigiai pasikeičiančios situacijos, tarkime, jeigu atsirastų naujų židinių? Ir ar gali, pavyzdžiui, būti taip, kad išvykstama, tarkime, dabar ir vykstant į tą šalį ir grįžtant nereikia izoliuotis, o po kurio laiko situacija gali pasikeisti ir grįžus gali tekti izoliuotis, nes žmonės vis tiek pažiūrės turėdami omenyje, kad nereikės izoliuotis, bet ar gali būti taip, kad situacija gali keistis? Ačiū. Tai tikrai taip gali būti, na, kaip pavyzdys, kaip keičiasi situacija, galėčiau paminėti Švedijos karalystę, tiesiog turiu dabar skaičius, kad gegužės 29 dienos duomenimis sergamumas 100 tūkstančių gyventojų 14 dienų laikotarpyje buvo 70,7, o šios dienos duomenimis 96,2. Tai, na, iš tos šalies, kaip žinote, gali atvykti tik tai Lietuvos piliečiai arba teisę turintis gyventi asmenis, bet matote, kiek pakilo per vieną savaitę, taip kad, na, situacija gali ženkliai pakeisti vienas ar du, na, židiniai atsiradę, kurie gali nevaldomai išplisti, jeigu tinkamai nebūtų nevaldoma rizika juose. Taip kad tikrai, na,
tai yra kelių dienų laikotarpyje gali situacija ženkliai pakisti. Taip kad tie, kurie keliauja asmenys į užsienio šalis, labai rekomenduočiau pasidomėti, kokia vis tik situacija toje šalyje, kad tenai neįstriktų, kokie reikalavimai yra atvykus iš Lietuvos. Tą galima padaryti, jau minėjau, Lietuvos užsienio reikalų ministerijoje, to šalies, į kurią ketiname vykti ambasadoje arba konsulinėje įstaigoje. Ir taip pat Europos lygų ir prevencijos centro išleistose rekomendacijose yra patariama apsirūpinti asmens apsaugos priemonėmis, nes na, yra šalių, kur jos sunkiai prieinamos, nesvarbu, kad tos šalis yra na, tikrai aukštos ekonomikos šalis, bet tokių problemų gali būti oro uostuose arba kitaip nuvykus. Taip kad reikia įsivertinti asmeninę riziką ir kas bus toje šalyje, į kurią ruošiamės vykti, nes na, čia jau yra asmens visiškai rizikos klausimas ir taip pat įsivertinti, ar iš to šalies atvykus į Lietuvą nereikės izoliuotis 14 dienų. Taigi turime dar keletą klausimų pateiktų raštu. TV3 žinių redakcija Ieva Pupeikytė Didžiulė klausė, jei bus panaikintas karantinas, kaip bus su koronaviruso židiniais, kas juos kontroliuos? Didelė tikimybė, kad panaikinus karantiną, ten koronavirusas ir toliau plis, bus užkrėsti žmonės. Ne, tai ne visai taip, tai yra visai taip nebus, todėl kad Lietuvoje, na ir iki COVID-19, epidemijos, o pasaulinės pandemijos vyksta ir toliau vyks atvejų, užkrečimų lygų atvejų, kurių iš tų užkrečimų lygų sąrašą patvirtina visada sveikatos apsaugos ministras, jų yra virš 80, tai iš to sąrašo, tame sąraše esančių lygų epidemiologinė diagnostika tiek atvejų, tiek protrūkių valdymas. Tai jisai vyko ir vyks, tik tai gal mes, na, tas mūsų darbas buvo tiek nežinomas, bet tikrai niekas nesustos dėl to, nes esant karantinui, na, aš net nejaučiu, kad kažkas būtų labai pasikeitę, tik tai, kad ta epidemiologinė situacija yra nepalankina, yra epidemija ir didžiuliai namastai, stengiamės kiekvienu atveju susekti viruso plitimo grandinę, todėl mums padeda daug savanorių iš įvairių organizacijų, Lietuvos kariuomenė, kitos institucijos, tam tikrus darbus padeda atlikti, bet tie darbai daugiau jos padeda atlikti oro uostuose, jūrų uoste, bendraudami su sąlytį turėjusiais asmenimis po pirminio jau pabendravimo, kurį vykdo Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai. Taip, kad tik dėl apimčių, bet vėlgi, na, tie savanoriai gali lygiai taip pat padėti, nesant karantinui. Tai yra, na, daugiau teisinis režimas, na, kuris suteikia tam tikras teisinės priemonės sienų kontroliai ir visokias kitas, bet netgi nesant epidemijos, netgi ir jeigu to nebūtų, arba nebūtų ekstremaliosios valstybės lygmens situacijos, darbas, kurį atlieka epidemiologai, nei kiek nepakistų COVID-19 infekcijos valdymo prasme. Taigi turime ir paskutinį klausimą, jis šiek tiek kartojasi. Lauryna Vireliūnaitė iš 15 minučių klausė. Kaip apskritai pakomentuotumėte tai, kad koronaviruso atveju šiek tiek daugėja? Ar jau reikia skambinti pavojaus varpais? Ne, kol kas pavojaus varpais skambinti tikrai nereikia, bet, kaip minėjau, iš tikrųjų susirūpinimą kelia na, tos žmonių atsipalaidavimas, švenčių organizavimas, gal taip tikrai toks sutapimas dėl šių švenčių, bet vis tik tai buvo mums netikėta, nes vis tik tai na, labai, kaip jau minėjau, prieš organizuojant tokius renginius reikia įsivertinti riziką savo artimiesiems, to šventės svečiams ir tų svečių draugams ir giminėms. O atvykstančių, na, apie tai, kad įvežtinių atvejų daugėja, tai tikrai buvo galima nuspėti, ne tik nuspėti, bet ir prognozuoti. Ir tai mūsų visiškai nestebina ir jo labiau, kad šis na, atvejų skaičius nėra toks didelis. Netgi mes galvojame, kad gali būti ir kitaip. Taip, kad šiuo metu situacija yra tikrai valdoma, bet, žinoma, tas optimizmas, kaip sakau, turi būti tikrai santūrus. Ir na, visa situacija priklausys nuo mano nuomonė nuo dviejų dalykų. Tai nuo to, kaip specialistai, kokias priemonės taikys ir kaip pavyks specialistams valdyti, nutraukti viruso plitimo grandinę, antra gydedamoji, nemažiau svarbi, galbūt nedaugiau, kaip į tai reaguos visuomenė, kokie jinai bus atsakinga ar bus atsakinga ir kaip jinai elgsis. Kaip tiesiog
na, nebus skatinamas viruso plitimas ir perdavimas iš asmens asmeniui. Matau, kad daugiau klausimų neturime, tai dėkoju Rolandai, dėkoju.